Viskas aišku, sudėtingiau nuteikinėti komandą, tačiau na, dar nėra viskas aišku, dar yra tų teorinių šansų, tačiau jų žinoma labai nedaug. Leonidas Mušnikovas, jo, klaidinantis judesiai, perdavimas Rokui Urbeliui, Urbelis visiškai laisvas dabar buvo atsidūręs keli metrai nuo vartų, tačiau jo smūgis šį kartą netikslus. Problemų jau Šiauliai turėjo ir Kaune, kaip ir minėjau, Gočetvildienis pelnė fantastišką įvartį ir jis lėmė tą minimalę Šiaulių pergalę 1-0. Ir perdavimas į kraštą, čia smūgis į vartus ir 1-0. Priekyje Kaunas, berods 23-asis numeris Deividas Kapustas, dabar siunčia kamuolį į vartus. Įvartį iš Šiaulių komandos vartus pelnė Deividas Kapustas. Gerai, tačiau susitinka skirtingas pozicijas A lygoje užimančios komandos ir šiauliečiai galbūt dar turėtų vilčių pakovoti dėl tos trečiosios vietos, tačiau atrodo, kad šiauliečiai jau sudėjo kol kas visus ginklus, dabar dar kartą, dabar jau spūdingai žaidžia Tadas Simaitis, perdavimas atgal ir dabar jau klysta Evaldas Raziulis, kėščioje rankomis, tačiau Šiauliai gali kontratakuoti, Igoris Kozlovas, gražus perdavimas Leonidui Mušnikovui, Mušnikovo perdavimas ir kamuolys pataiko į skersinį, dabar atrodo po Artūro Rimkevičiaus smūgio kamuolys liečia vartų konstrukcijas. Andrius Bartkus, 26-as, Robertas Kreidnikas, 7-as, Marius Miškinis, 17-as, Audrius Jozaitis, 15-as, Nerijus Pačiulis, 63-ąją minutę Kruojos futbolininkas Konstantinas Mocionas pelnė dar vieną įvartį, Artūras Rimkevičius baudos aikštelėje, perdavimas ir smūgis į vartus, 1-1. Igoris Kozlovas lygina rezultatą, nuošalės nėra, patenkinti šiauliečiai. Šiaulių miesto savivaldybės stadione, čia 1-1, toks yra rezultatas, Igoris Kozlovas. Laukia teisėjo švilpuko, jo nesulaukė, nepatenkintas Igoris Kozlovas, dabar gauna teisėjo švilpuką, smūgis į vartus ir atsidėkoja Igoris Kozlovas Artūrui Rimkevičiui. Rezultatyvų perdavimą atlieka dabar jau ir jis, 2-1, priekyje Šiaulių Šiauliai. Paulius Janušauskas. Į priekį siunčiamas kamuolys link Artūro Rimkevičiaus, Tomas Birškys. 1-1 su Robertu Freidgeimu. Birškio klaidinantis judesi ir dabar gražiai sužaidžia Tomas Birškys. Puikus perdavimas Igoriui Kozlovui, tačiau Kozlovo smūgis labai netikslus. Robertas Freidgeimas. O čia šiauliečiai džiaugiasi tuo pasiektų įvarčių ir kad jų mylimą komandą jau laimi 2-1. Dabar Ramūnas Mocežinskas, jo ataka užsikerta kamuolį, Ramūnas Mocežinskas, smūgis į vartus ir rezultatas 2-2. Ramūnas Mocežinskas lygina rezultatą ir jį atrodo tą įmuštą įvartį atšves su sirgaliais. 19-as numeris Ramūnas Mocežinskas. Ir toli jie aikštė išbėga Kauno sirgaliai, patenkinti jie, čia pat apsaugos darbuotojams tenka nuraminti Kauno sirgalius, daug šiandien Kauno sirgalių. Maždaug apie kelias dešimtis, Tautvydas Eliošius. Link Tomo Birškio, Birškio galimybė kontrotakai, Tomas Birškys perdamas į baudos aikštelę ir gaudo kamuolį Ignas Plūkas. Ir Tomo Miklinevičiaus keliamas kampinis, čia Deividas Lunskis, sėkmingai ginasi galvą, tai yra ir paskutinis. Rungtynių rezultatas 2-2. Šiaulių komanda dėkoja visiems savo gerbėjams už palaikymą visą sezono metu. Priminsiu, kad paskutinės rungtynės lapkričio 6 dieną 13 val. Mažeikiuose.
atsisveikiname su jumis iki kito sezono, susitiksime čia, Šiaulių miesto stadione. Ir tai yra paskutinis įvykis šiose rungtynėse, 2-2 toks yra rezultatas šiose rungtynėse.